Здравствуйте, все. На речи опочникете. Вау, у нас. Иш Карстен Лурс, курия, как ты чемейли. Ну, и чё бежал, как гавау. Гавау дау клипдуку, курия сосыгливался кашфортес и папушимой. А чё? Уж липдукус. Kaip čia rašo, šitai va, vienas baltesnis, kits judesnis, gal ant valties kažkur užpuošiu, ant mašinos. And fish will not resist, Karsten Lures, ok. Nu ir kągi, guminukai, superinės spalvos, štai, oranžinė, geltona. Porą sliekų ant pavadėlį, topinės spalvas, štai, šitą vidurinę mano jau mėgimiausia, su jai jau sugebėjau starkį pagauti, nes panašiai turėjau, nu, o čia tais iš vis bombas irgi, nežinau ar matas, gerai, bet rytoj, manau, mėginsim, jeigu viskas gerai išmėginsim, kaip kas, ir jos labai tikrai geros gumos, neturi traktanto, vieninteliai kas yra tai blizgučiai ir silikonas, minkšta guma, 9 cm manau čia, 4 colių kažkas tai, pats tas tarki, spalvinė gama yra begalinė, ten galima daug ką rasti. Daug žaismo su blizgučiais. Pavyzdžiui, viena iš šitų topinių, tai Ukrainos spalva. Sakykim, ką dar čia turim? Turime tikrai superinę spalvą. Nežinau, ar matas per saulę, bet fioletas su rožinė. Šita yra bombinė, tikrai starkė, aš jau vieną pagavau. Štai, fioletinė su rožinė. Na ir dar visokių čia gali vardinti ir vardinti. Kas gerai, kad šitos gumos tikrai kietos, jų nesudraskys po pirmo tenkybimo, čia gali, jei nenutrauksi, gali ilgai turėties, jau yra tai gerai. Ką dar norėčiau pridurti, tai jog jų yra 4 dydžių, man rodos, yra lydekom, jau didžiausias tas dydis, ten 11 ar 12 cm, ir labai geras spalvos, nu va prie savęs neturiu, yra ešeriams. Labai mažai guminukai. Ir kas yra su šia guma labai gerai, kai jis turi labai didžiulę vibraciją. Jeigu uždėjęs lengvą galvakablį, galim jausti, kaip tiesiog vibruoja gražiai. Ir dirba. Ir žuvį gaudo. Ypač tos mažikės, va. Tos superinės yra, bet su ešeriais vėliau. Dabar va, starkį labiau noriu. Yra dar topinių spalvų, kurias gavau. Na, bet čia vėliau gal parodysiu, be žvejojant. Tiesiog keletą ištraukiau parodymui. Yra taip pat sliekai. Sliekų forma. Na, sliekai natūralūs. Sliekai daugiau mariuose, kur arba atmatoji, kad srovė. Ten labiau mes naudojam. Ir nežinau, ką dar. Šiaip tais kažką vis tiek užmiršiu pasakyti. Žvejybos eigoj papasakos parodysiu. Ai, vienintelis jų minusas yra gal, kad ant offseto neina uždėti normaliai kabliuko, neišmauna, tai aš daugiau žvejoju galvakabliais ir kablį dedu tokį didelį. Jeigu starkį, nes starkį visą laik puola į galvą, tai jeigu jau kips, tai tikrai užkips, aš prie tą kartą gaudžiu tokį kablių, tiesiog prie galvos užmovęs ir pagavau, man rodos atmatoja 4 starkius, iš jų ištraukiau 2, vieną be filmuodamas, sugebėjau paleisti. Bet žodžiu, svarbiausia, kad ant jų kimba ir, nu, pavyzdžiui, čia iš vis topinis rožinė, tai kaip rožinė, ryškalas. O čia tai jau, nu va, fioletinis, starkė, mėgimiausias, tai tiksliai, tas dažnai šauna, magic spalva, labai, tiesiog tampri. Labai didžiulė vibracija, nu, tas yra gerai, kai techas, pavyzdžiui, plyšta iš karto.
kaip pirmą pagavimą. Aišku, jis turi druskas, o šitie turi daug blizgučio, žaismo. Labai spindi, nežinau, į kamerą spindi, bet... Tikrai silikonas geras. Ir... Reiks išmėginti. Ir parodyti, kaip su jais gaudyti. Šiaip, jeigu gaudant lydekas ant šito gumos, tai reikėtų naudoti nuo kažkur 5 iki 8 gramų. Geriausiai dirba, lankščiausiai viskas dirba ir tikrai lengviausiai ir sugauti. Nes paskui apkrovus nebe taip dirba ta pati guma. Starkį tai nesvarbu, jam reikia daužyti ir taip ant laisvo kabliuką ir sudirba. Nu va, o paskui taip pat parodysim, kaip kas vyksta ir kaip su jais gaudo. Tad laukite. Nu ką, mes spėjam. Beveik 6 valandas, aš dar tik iš šernų išvažiavau. O į varžybas reikia lėkti dabar jau. O dar tie kalneliai čia. Žiūrėsim, kaip čia bus. Ir benzino užsipilti, įsikelti ir varyti iki kiaulės. Valtis yra, viską lik pasiemiam. Oras, belenkaip karsto, matau, kad bus superinis, toks į saulutę. Tai pažiūrėsim, kaip mums seksis. Gražiausia traukinys dar prasidėjo. Dabar 6 valandas beveik. Tik jau spėsim, matyti irgi vienas iš varžybų dalyvių, galbūt 9 Merkurį. Žiūrėsim, čia bus. Dabar yra po 5, 6, 7 varžybos prasidėjom. Dar turim šiek tiek laiko, bet kaip su įleidimu, kaip su nuplaukimu, tai vat vėl nežinau. Thank you.
padaryje, žinau. Va, toks nelegalas. O, prarijas jau. Ir ką nelidek, galim išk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 
apsitišęs. O, paleidžiu. Sveiki. Na ką, praėjo varžybos. Esu jau beveik sukūręs video. Jau praėjo ir dienų. Ir dabar vat dar norėjau apžvelgti tokią, pašnekėti iš savo akių, ką mačiau varžybose, kaip viskas vyko, kaip sekės man, kaip sekės kitiem. Taigi, varžybos buvo neblogos. Oras taip pat buvo geras. Viskas spėjom laiku. Audra buvo prasidėjus apie 4 valandą. Ne, gal ne 4, apie 5 valandą. Tai viskas spėjom grįžti. Bet pradžia buvo tokia. Pradėjau vėluoti, kol susirinkau valtį, kol viską nuvažiavom. Viskas buvo super. Spėjom įsileisti, tada su varikliuku da plaukėm iki kiaulės nugaros.
Ten pasitiko mumis Serioga, tai baraku, dabar nebe parakutas, o, nebe barakudas, o Dyper pavadinimo laivas. Ten užsiregistravom, pasakėm savo vardą pavardę, davėm pinigus, statinį tą mokestį, gavom šiaip nemažai gražių guminukų visokių, sakykim, kaip ir paguodos prizą, jeigu ir nelaimėsim. Ir to pačiu, kad mes dalyvaujam. Na, dabar kaip tik aš šalia esu, gavom sliekų, sliekai Marius įpraverčia, tada gavom Karsten Lūris, gal ne šį pakelį, na žodžiu, Karsten Lūris gavom, kažkur turiu, va, gavom Karsten Lūris, jau yra, mes esame, aišku, šiek tiek jau pasidalinę gumom, tikrai buvo neblogas spalvos, gavom naujų gumų, kažkokį God Global Angler Decision Dedicated Cifucius. Nežinau, kaip jie čia vadinas. Dar net nemėginau, net per varžybas nemėginau, nors buvom gavę kaip, kaip dovanėlės. Tai tiesiog su kolega mes jas pasidalinom per pusę. Gavau Jano kažkur blizgė prie Algausko. Tai vis tiek, kažkokiu tais gavom jau prizų. Ir žodžiu, varžybos prasidėjo apie 7 ryto. Aišku, plaukime paskutiniai, nes mūsų valtis buvo sunki, varikliukas nepatempė taip mūsų greitai. Plaukėm paskutiniai, stojom netoli raudonojo bujaus ir nu, kibimų buvo, bet pagrindė vieni nelegalai. Vieną turėjau tikrai gerą, tai trūko valas. Pradžioje, gal praėjus pusį valandas nuo varžybų starto, turėjau tokį žodžių kibimą, kad užsimetė valą šiek tiek ant galūnės ir galvojau, nu, pratemsiu, čia iš polietojo prasitemsiu. Ir tuo metu, kaip tyčia, toks kalimas kirtau žuvį ir žodžiu, valas net laikė, nes buvo matyti trintis ir viską ir nutrūko. Nu, paskui sekė labai daug nelegalų, gal, nežinau, kiek iš ten, iki 20 kibimų turėjau per visą dieną. Gal daugiau netgi. Tie buvo paksnojami kolega, taip pat turėjo kibimų. Kaip jis sako, vienas buvo irgi geras, sakym, starkių kibimas. Jis sugebėjo vieną starkiuką ištraukti metrą per visą varžybas. Aš gal 5 ten, 6 gal nedaugiau. Tai va, paskui... kas dar. Dar buvo taip, kad po 30 minučių starto Mantas Šyžius ir Rokas Užkūrėlis sugavo pirmąjį starkį ir kaip, kaip išaiškėjo, kad jie pirmą vietą paėmė. Paskui vat, pirmoji dalis taip ir baigės, kad tik vienas starkis per visus, man atrodo, dalyvis. O gal ir sugavo kažkas ir pirmoji daly dar, bet ir žodžiu, buvo labai sunku, čia kam pasiseks, buvo tokia loterija. Ir taip, sugaudim pirmą dalį visai neblogai, tu bent mažiuk. Tada iki 12 valandas pragaudim kažkaip, prasidėjo antras turas. Antru turu stojom į inkarą, vėl bandėm ten pat, nes paliko, žiūrim, labai daug vietos. Kalniukas laisvas, galbūt kažkur atsistojo. Na ir ką, ir pramėtėm, tie vėl nelegalai. Tada iš pažįstamų sugavo pirmą starkį, kada aš pats mačiau, tai jie nusifotografavo, tai buvo Kestutis, jis sugavo vieną legalų starkį, tada, nežinau, gal už pusės valandos valandos antrą starkį, ir matėm dar vieną sugavo starkį, bet čia jau buvo link salos arčiau tas kibimas. Na ir viskas. Ir tada jau, kas sugavo nelegalą, pradėjo kilt bangos, srovė pradėjo didėti, mano inkaras pradėjo nelaikyti, pradėjo mums po biškį nešti visą laiką, teko perplaukinėti, jau nebebuvo komfortiška tokia žvyba. Tai ir, ir taip pat ir baigėm viską. Įdegį gavau tokį, kad 3 dienas paskui ten skaudėjo viską. Ir dabar vat esu į, kaip, kaip maikė, vat. Ir kur rankos buvo tik tais atviras, tai va ten įdegiau.
Šiaip buvo tikrai neblogas varžybas, viskas gerai suorganizuota, nebuvo jokių pykčių, jokių nesąmonių ir ten sukčiavimų. Dalyvių ten gal nebuvo labai daug, net nežinau iš tikro kiek mūsų buvo. Valčių gal tikrai 20 buvo, aš taip galvoju, iš mūsų dalyvių. Nebuvo jokių, nu gal buvo vienas kitas paprastas žvejys, bet šiaip kiauliai buvo mažai žuvies tik atsiradusinai. Pagrinde buvo 14-17 km, ten buvo daugiau starkio ir iki šiolei, kiek žinau, ten didžioji dalis pasigauna didelių tų starkių. Šitą kiaulį nesileidžia. Tai va, ir žiūrėsim, jeigu oras bus geresnis, galbūt pamėginsim paplaukti aukštyn, surizikuoti pažvejoti starkę. Arba galvoju, rytoj bandyt upėtakį pafilmuoti. Pažiūrėsim, kaip man pasiseks. Netikiu, kad jau virš 60 lipsiu, bet po tokių 30 su viršum, gal 40 pagausiu upėtakį. Pafilmuosiu video, bandysiu naują ruožą. Niekad nežinai, kas naujam ruože, dėl to taip ir įdomu. Visą upę aš dažniausiai tikrinu tiesiog. Ir tiek žinių. Galbūt kažką ir pamiršiu pridurti, bet varžybos buvo neblogos. Sėkmės šiek tiek trūko, galėjo nepabėgti starkis, nežinia koks ten jis buvo. Bet vat, jau gal būčiau bent ūpą turėjęs tą dieną. Nors aš stengiausi, ten bandžiau ir keliauti, ir plaukti, tuščias echolotas, ten vieną kitą didesnį parodo, bet kad jį suviliotai reikia ir atsistoti, ir jam pravesti, ir žodžiu, yra viskas labai sunkus. Tai va tiek žinių. Nu, dabar laukit video. Ir subscribing, palaikink, pašierink. Ir man geriau, ir man įdomiau kurti video. Ir, nu, laukite kitų tiesiog video.